Sveiki, čia iliuzionistas Justinas ir laida Monų Monai. Šitos laidos idėja yra žmonės nustebinti magijos triukais tokiu metu ir tokiose vietose, kai jie to visiškai nesitikė. Ir šiandien mes užsuksime į Vilniaus Akropolį, eisime ir išbandysime X pramogas. Taigi, mes jau Vilniaus Akropolyje prie X pramogų. O čia jie turi visą virtualią realybę, 5D kiną, o šiandien mes jų klientam pristatysime naują magišką 6D kiną. Kas tas yra? Einam parodys vėliau. Čia nais yra 5D, ar ne, ką yra rodoma. Mes dabar turime 6D. Ar galėčiau parodyti, kaip tai veikia? Užsidėkite trumpam akinius, nes yra, galite čia truputėlį ateiti. Idėja yra tokia, užsidėkite trumpai. Tai yra lygiai tie patys sakiniai, tik tai, kad juose yra važiuose vietose įmontuota MM mikroschema. Jinai padaro taip, kad truputį kitoj vietoj smegenys vaizdas yra atkuriamas, ten, kur aktyvuojama vaizduotė. Tuoj paaiškinsiu, ką tai reiškia. Visi video, kai žiūrėsit per šitos akinius, čia po savaitės turėsim, jie atrodys tiesiog va taip pat. Ar gali truputėlį pasižiūrėti? Taip, kokias 5 sekundės, sumiksėkit kelis kartus, tai yra svarbu. Okay. Ir dabar labai paprašysiu greitai pasižiūrėkite į šitą dėžį, į vidų. Okay. Tiesiog trumpai pasižiūrėkit. Gerai, galite nekalbėti, tiesiog pažiūrėkit, ką matote. Dar atkreipi dėmesį, visa dėžė yra išklota tokiu tinkleliu, matote, ne? Žiūrėkit, turbūt uždarysiu. Atjungs akinius, susimkit trumpam akinius. Ir dabar klausimas ir tėveliui, ir Justinui, ką matėte dėžėje? Bananus, ką tu matėjai? Bananus, ne? Įdomiausia ta, kad žinokite, visas vaizdas yra atkuriamas tik tai sąmonė. Žiūrėkit, ten jokių bananų nėra ir niekada nebuvo, įsivaizduoja. Tai yra, sakau, visiškai nauja technologija dėl to, kad tiesiog visą vaizdą atkuria sąmoniai. Ir visi filmai bus paskui tiesiog rodomi šitaip. Tai yra aliminio mikropluošto tinklelis ir į jį bus transliuojamas, kaip įrodžiau, šitoksai video. Ir visą vaizdą, visą video jūs tiesiog matysite sąmonėje. Akiniai yra kaip ir tokie patys, kurie yra naudojami 5D, bet juose, va šitos vietose šone, jūs protis, yra įmontuotos naujas mikrosiemos MM jos vadinasi. Ką jos duoda? Jos padaro taip, kad visas vaizdas yra atkuriamas truputį kitoje smegenų vietoje. Tai aktyvuoja jūsų vaizduotę. Pademonstruosiu, kaip tas atrodo. Užeisiu jūsų pasižiūrėti į šitą dėžę. Į vidų nieko nekalbėkite, tik tai pasižiūrėkit. Vat ką matot, gerai? Visą pasižiūrėkit, vat pademonstruosiu. Dar atkreipkit dėmesį, visa dėžė yra išklota tokiu tinkleliu. Čia irgi svarbu apie tai papasakosiu. Gerai, uždarau. Galite dabar labai greit nusiimti akinius. Aš juos išjungsiu štai taip. Ir dabar klausimas, irgi nusiimk akinius. Klausimas yra toksai. Paklausiu jūsų, ką matėte dėžėje? Pudelį. Pudelį. Matėt pudelį? Matėt pudelį? Bet idėja, žinokit, kad šitas visas vaizdas yra sukuriamas tik tai jūsų sąmonėje. Ir žiūrėkit, ten jokio pudelio tikrai nėra. Spėjau. Ir nebuvo. Aš nežinau, jo. Aš nežinau. O žinot kodėl? Tuoj paaiškinsiu kodėl. Dėl to, kad dabar su šitais sakiniais vaizdas yra kuriamas truputėlį kitoje vietoje. Ir kaip sakau, ateity bus taip, kad šito va tokiu va tikleliu, čia yra aliuminio mikropluoštas, bus išklota ir visa siena. Ir visas video atrodys tiesiog štai taip, kaip ir sakiau, ar ne, va, kur buvau paleidęs. Pademonstruosiu, kaip atrodo 6D filmai. Žiūrėkit, paprašysiu truputėlį pasižiūrėti juos, va tai va, aš palaikysiu. Aha, ir sumirksėkit kelis kartus gerai, truputėlį. Okay. Žiūrėkit, kaip atrodo 6D filmai. Jie atrodo tiesiog va taip, ar galėtume dabar būdu pasižiūrėti truputėlį, sakiniai. Dar kelias sekundes, galite pamirksėti keletą kartų sumirksėkit. Okay. Tai vat pažiūrėkit į vaizdą, ką matot viduje, ne? Visos, okay. Gerai. Ir dar atkreipi dėmesį, kaip dėžė yra išklota, va tokiu va tinkleliu, ar ne, va tokiu va raštu. Klausimas labai paprastas. Ką matėte dėžėje? Dabar žiūrėkit, klausimas jums abiem. Ką matėte dėžėje? Aha. Tris bananus matėjai. Tapkės. Nu, šlepetės. Tapkės. Aha, ką tu matėjai? Tapkės. Ką matėte dėžėje? Tapkės buvo. Ką jūs matėte? Mėlynas. Pas jūs kokios buvo? Mėlynas. Bet įdomiausia, kaip sakau, kai žiūri prieš tos akinius, po to filmuko vaizdas sukuriamas yra jūsų sąmonė. Žinokit, iš tikrųjų, tik neįsigasim, kad jūs nepečių nei yra, nei buvo. Noriu parodyti, žinokit, kad ten jokių bananų nėra ir niekada nebuvo. Žinot kodėl? Su šitais sakiniais visiškai tikroviškai vaizdas yra atkuriamas smegenų galinėje pusėje. Ir nebuvo ir nėra. Įsivaizduojat? Tai štai tokie monai šiandien vyko Vilniaus Akropolyje X pramogose. Sekite ir toliau laidą Laisvės TV X kanale YouTube ir Facebook'e. Iki kitų kartų, o aš lieku kažkur ten.